Eik tu savo, kokios jūros, kokie kalnai. Pavydžiu turkamo, man mama į Vilnių net išvažiuoti neleidžia, o apie svetimą šalis tai net nekalbu. Kaip šį feisbuką. Mainų projektas Waterproof. Mano mieste. Atvyksta iš įvairių Europos šalių, daug linksmybių susijusių vandens pramogom. Man reikia čia dalyvauti. Drofigas! Zdarova, seniai, prisėsk. Nu, kaip čia girdėjau, visus seniečių priviso. Jo, žinok, pilnos trobos čia ir čia. Eik, tu kietai. Gal nori suspažint, ką? Aišku, nori. Aišku, o ko, ne, varam. Neim, tai iš kokių čia šalių atvažia? Ai, privarė iš Turkijos, Italijos, Ispanijos, Latvijų ir atvažiavę. Sakai? Palaukit ir manęs, ir aš noriu seniečiais pabendrauti. Hi. Hello. Where are you from? Turkey. Turkey. Oh, fantastic. Tai iš tikrųjų Kupiškio jaunimo centras įgyvendina tarptautinių jaunimo mainų projektą, vadinasi Waterproof, reiškia atsparus vandenį. Ir susirinko 5 valstybės – Lietuva, Latvija, Turkija, Italija ir Ispanija. Hi, friends. Hello. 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 Okay, so why you join with this project? La cámara está ahí. Because... Ah, Hugo, okay. La cámara. We joined because we thought it was going to be funny, and it is funny, it's been funny. Like this. This is from Spain? Spain. Yeah. Oh. There is no big difference between us. What do you want? Maybe hair color. You all are blonde. Veiklų. Tai jie turėjo iš pradžių tą rimtoji dalis, sakė, turėjo būti tai pristatymas savo šalies. Ir pristatė, kaip jie, kokie vandens telkinius kokius turi, ar pas jos trūksta vandens, ar netrūksta vandens, ar švarus, užterštas, kaip jie rūpinasi tuo, prie kokių jūrų gyvena, viską apie tai mums papasako. Va, ir šalia to yra daug komandos formavimo žaidimų, kad susipažintume, pažintume vieni kitus, paskaip ir visose mainų projektuose, jaunimo susitikimuose būna labai daug tokių linksmų veiklų. There for families. For families. Yeah. And because this one is here, this is the one that wins everything. Well, the highest card is the one of this family. Number one. And then 12. Number three. And then number 12, 11, and 10. Now I start. These are nothing and these are 11 points. So I'm going to keep them. I put this one. Now he wins. He beats me. If in the table there are no cards from this family, the second family that rules is the first that you have put. Because I put swords and nobody has thrown this family, she takes the cards because 11 is higher than 6. Yeah. So yeah. I'm going to put this and now she... I keep on winning, I win. Because 1 is the highest. So I take these cards with me. Check it, test. I have 11 points. Okay. The more points you get, you're the winner. Okay. Okay. Va, jeigu dar apie veiklas kalbant, tai buvo susitikimas su savivaldybės meru, Jonu Jaručiu, papasakojo... Jo, faino buvo iš tikrųjų. Mes papasakojo apie investicinius projektus, apie rajoną mūsų. Jaunimas uždavinėjo įvairius klausimus merui. Maybe you can say hello. I'm so happy to be in Kupiški. Okay, in Turkish? Yeah. Merhaba, Kupiški olmaktan çok mutluyum. Thank you. Dabar bus italai lietuviai žaidimas. Einam lošt. Thank you.
Parodim pelkės, viską parodim, ką turim čia geriausio Kupiškyje. Dabar noriu parodyti savo Baltijos jūrą. Tai 3 dienas praleisim prie Baltijos jūros. Vyksta veiklos, susitikimas su Sveikuolio asociacijos prezidentu Dainiumi Kepeniu, kuris papasakos apie vandens svarbą žmogaus organizmui. Darysim mankštelės įvairias. Taigi mes turėjom galimybę pabendrauti su užsieniečiais, pamatyti skirtingas kultūras iš arti. Ir tai iš tikrųjų galit padaryti kiekvienas iš jūsų. Tiesiog reikia atsitraukti nuo kompiuterių, nuo visų kompiuterinių žaidimų, nuo kasdienės rutinos ir tiesiog prisijungti į projektus, kurie vyksta ne pirmą ar ne paskutinį kartą. Skatinčiau visus dalyvauti tokiuose projektuose, susipažinti su kitų šalių žmonėmis. Vykantas. O hebra, kaip man čia patinka, negaliu, va dabar čia plaukam su vandens dviračiu. Galim įsinuomot valti, viską čia galima. Vyloj žiauriai įdomu gyvent. O dar kai tokie žmonės, atidarai naktį duris ir nemiega niekas, ne kaip Lietuvoj. Thank you.